Sveiki visi, mėly krepšinio bičiuliai, mes tęsėme tiesioginę transliaciją, kurią pristato Orlen Lietuva. Grįžtame į Telšių areną ir čia jau už mažiau nei 3 minučių. Martynas Gecevičius starto penkete, paprastai prie Kiltinavičius kildavo nuo suolo. Geras derinys, Taniulis iš pokrepčio. Mažiai kam basket dėl amaut. Paliukienas, Gecevičius, Kolinsas, Brunkė ir Staniulis, toks mažikiečių penketukas. Vaitkus įveikia labai lėtai. Jis prameta iš tolimos distancijos. Greitai perino į atako Kėdainį, Jurgensas gal kiek ir paskubėjo, bet Zainas Watermanas ten laiku ir vietoje. Rankui įdomu. Dar nepilnas 7 minutės, Staniulis gerai įvertino situaciją. Henrik Antonenas tik pasirodęs ant parketo, smeigė tritaškį. Ramino ir žaidė ten ir 16, ir 20 minučių. Jomantas iš vidutinio nuotolio. Dvitaškio su pražanga, bet Kėdainiečiai geriau sužaidė kėlinio pabaigą. Priartėjo prie varžovo, čia iki minimumo jau mažina deficitą Marcinkevičiui. Antonenas. O dabar nedvigubina. Gal ir reikėjo. Buvo ima kamulį. Bet atiduoda į tiesį rankas Paliukienui. Paliukienas greitoje atakoje iš viršaus tęsia savo nugarą. Gerai dalyjasi kamulio mažiai kiškiai, eina vėl. Vėl eina į kontaktą Paliukienas. Gavo bloką, įlipo į medį. Greit grįžo į gynybą mažiai kiškiai. Bet Vaitkaus metimą pataiso Zainas Vasilievas Jomantą. Centruoja ir dūra, puikus perdė. Gražu. Bet kaip Kelečius aklai. Ir tris progas jam sukūrė Artūras Jomantas. Ir čia sukūrė progą Ignas Vaitkus. Komandos draugai. Sėkmingai sužaidė Kolinsas gynyboje, mažiekiai gali iki dviženklio padidinti pranašumą, tą ir padaro. Koks Jomanto perdavimas į daugiau nei 6 minutės. Čia praleido Kolinsas labai lengvai Danilą. Marcinkevičiui, bet pastarasis nepataiko. Vėl Jomantas pereina į greitą ataką, perdavimas Briunkiai. Bet pats Jomantas pataiso metimą. Jomantas sudėtingas. Ką aš darėtų? Atrodo, kai kurie žaidžia gal aukščiau net savo galimybių. Gecevičius. Prametęs kelis tritaškius trečiame ketvirtyje. Korekcijų nelabai reikia mažeikiams. Prisijungs Hawkinsas. Bus dar vienas žmogus rotacijoje. Su 26 ir Artūras Jomantas. Trys krepšininkai turi po vienodai naudingumo balų skaičių ir galbūt visus tris juos būtų. Mestas kamuolys Jomantui, du varžovai pritraukti, leidos ir Kėlečius, Paliukienui daugiau laisvės ir trys taškai. Metsi FLKL fronte nusileista pieno žvaigždėms 88-107 po to, KMT turnyre 80-109 Neptūnui. Tokiais triuškinamais rezultatais pralaimėti paskutiniai du mačai, bet reabilituojasi mažiai kambaskė Delamaud, pergalingai debiutuoja.